3 priežastis, kodėl aš nelaikau pinigų banko sąskaitoje ir kodėl tu taip pat neturėtum jų ten laikyti. Pirmoji priežastis – infliacija. Tai procesas, kuomet mūsų pinigų vertė krenta, o daiktų ir paslaugų kainos kyla. Kaip pavyzdį paimkim daugumos mūsų mėgstamą kavą. Jeigu šiandien už 5 eurus mes galime įsigyti 2 kavos puodelius, tai po 3-5 metų mes galėsime įsigyti 1 kavos puodelį. Tas pats vyksta ir su mūsų pinigais laikomais banko sąskaitoje, laikui bėgant jie nuvertėja ir mūsų galimybė įsigyti norimus daiktus ar paslaugas mažėja. Antroji priežastis – nėra grąžos elementų. Warrenas Buffettas kartą yra pasakęs, jeigu nerasi būdų, kaip uždirbti pinigus, kol miegi, taip ir dirbsi iki pat mirties. Dirbti iki pat mirties aš tikrai noriu, kad dirbtų mano pinigai, būtent todėl juos ir įdarbinu, užuot laikydama pinigus savo banko sąskaitoje. Trečia priežastis – svajonės. Turiu daugybę svajonių, kurias degu noriu įgyvendinti. Man svarbu turėti galimybę rinktis, kur gyvens mano šeima, kur atostogausime, kokį automobilį vairuosiu ir daugybę kitų pasirinkimų. O pinigai tiesiog laikomi banko sąskaitoje man tokios galimybės tikrai nesuteiks. Pakomentuok, dėl kurios priežasties tu nelaikai pinigų banko sąskaitoje.